Tai buvo 1997 metai. Jis tuo metu pasaulyje buvo ekonomiškiausias traktorius savo klasėje. Kas svarbiausia, kad jis iki šiol tarnauja. Nežinau, kiek jau sykių apsisukęs jo skaitliukas yra. Tikrai ne kiekvieną dieną turime progą pravažiuoti su 640. Transmisija realiai yra lygiai tokia pati kaip dabartinė Auto Quad. Sveiki visi, šiandien esame Kėdainių rajone pas ūkininką Šarūną Šiušę. Sveiki, Šarūnai. Sveiki. Pas jūs kiemas tikrai yra labai žalias. Net žiemą. Net žiemą. Kiek traktorių turite, John Deere? Šiuo metu turime apie 12 traktorių, neskaitant kombainai, smulkintuvai, kita technika, smulkesnė, bet traktorių 12. Gal įsivaizduojate, kiek visa šita traktorių kaimenė sudaro arklių? Nu, mums jie bus netoli 3000. Tikrai nemažai, sakyčiau. Tai ar atsimenate, kuris buvo jūsų pirmasis traktorius įsigytas? Pirmasis traktorius buvo istorinės prie šito traktoriaus, John Deere 640. Tai pirmasis ir mūsų mylimiausias ir unikaliausias traktorius, nes jis buvo pirmasis įsigytas tuo metu, kai buvom dar pradedantis ūkininkauti, buvom biedni. Niekas nenorėjo duoti paskolų ir labai sunkiais laikais. Labai sunkiais laikais, bankai nežinojo. O atsimenate, kas... gal kurie tai metai buvo? Tai buvo 1997 metai. Pamenu, buvo žiema. Kaip dabar? Kaip dabar ir klimpom dar įsikraunant, nes tas traktorius iš tikrųjų jisai, kas svarbiausia, kad iki šiol tarnauja. Pradirbęs, aš nežinau, kiek jau sykių apsisukęs jo skaitliukas yra. Ir gal reikėtų visiems pasakyti, kad seniesis John Deere'ose keturi skaitmenis, jo, keturi apsisukas skaitmenis. Ratas ir vėl skaičiuojam jaunystę nuo nulio. Jo, bet pasirinkimas šito traktorius tai buvo, jis tuo metu pasaulyje buvo ekonomiškiausias traktorius savo klasėje. Ir tai buvo pirmasis traktorius Lietuvoje, kuris turėjo amortizuojantį priekinį tiltą. Taip. Tai mes jo privalumus pajutom, nes pamenu vienais metais, šlapiais metais, dar kai ardavom laukus, tai jisai Kirovo traktoriai nepavažiavo, tai jisai suorė visus ūkio laukus. Vienas. Padarėm tris pamainas ir pamenu, darbai atlikti buvo. Jo. Norėtume dar pastebėti, kad stovime prie naujausio ūkio traktoriaus 6215R. Ir jo priekinio tilto amortizacija realiai yra identiška. Taip. Tai per 25 metus šitoj vietoj nelabai ką buvo, net galima patobulinti. Tai technika tobulėja, bet principiniai dalykai išlieka. Taip. Jo, tai mes, kai įsigijome šitą traktorių, dar pamenu, Dojaus šūkis buvo mūsų jėga patikimumas. Ne tik duos, bet ir pačio John Deere. Pačio John Deere jo buvo toks šūkis, tai šitas traktorius tikrai atspindėjo šitą šūkį. Ir serviso prie jo reikėjo labai mažai. Pažiūrėjome, kiek AutoPlus'e tokie traktoriai dabar kainuoja. Gal atsimenate, kiek mokėjote už šį traktorių naują? Mokėjome, man atrodo, 180 tūkstančių litų. Čia apie 50 tūkstančių eurų? Jo, apie 50 tūkstančių eurų. Tai galime sakyti, per 25 metus šis traktorius prarado 25 tūkstančius. Pusę savo vertės, nes dabar skelbimuose apie 25 tūkstančius. Aš manau, kad jisai prarado pusę, bet su kiekvienais metais aš manau, kad tas santykis keičiasi ir jo vertė tik didėja. Tikrai taip. Tai ką, labai ačiū už priėmimą. Dėkui jums. Buvo labai malonu pamatyti vieną iš pirmųjų John Deere traktorių Lietuvoje ir tikimės, kad sekantis traktorių tikrai bus John Deere. Dėkui. Tikrai ne kiekvieną dieną turime progą pravažiuoti su 640. Gal lėkiam kartu? Turime, aišku, senąją 10 serijos konsolę. Turime Power Quad transmisiją, dar net be plus ir be eco shift ir visų kitų žodžių. Galime pastebėti, kad garso izoliacija naujuose traktoriuose tikrai pagerėjo. Ir taip pat patys varikliai tapo žymiai tylesni dėl patobulintų kuro sistemų.
Tai tiesiog geresnės kabinos garso izoliacijos. Su kabinos, šiais laikais su kabinos amortizacija turime mažiau vibracijų, bet neturime šio variklio garso. Transmisija realiai yra lygiai tokia pati kaip dabartinė Auto Quad. Tiesiog, kad mes keturias pusės perjungiame šią rankenėlę, o nespaudžiame mygtukus. O jeigu žvelgiam dar giliau, tiek Common Quad, tiek Direct Drive transmisijos mechaniškai bus labai labai panašios į šias transmisijas, kurios tikrai gali žiauriai daug darbo valandų ištverti. Patogi pneumatinė sėdynė, amortizuotas tiltas. Viskas, ko reikia moderniam traktoriui. Tai prieš 25 metus Džendyras jau turėjo modernų traktorių.